rungtynės pralaimėjote didžiuliu skirtumu. Ko nepavyko įvykdyti šiandien? Na, pirmiausia, reikia laikyti žaidiminio plano, bet viena iš pagrindinių priežasčių tai tiesiog žaidiminės praktikos patirtis. Šitą komandą suburta praktiškai prieš, gerą mėnesį. Ir reikia labai daug darbo nuveikti, kadangi labai jauni vaikinai iš įvairių rajonų, tai tuos matot sprendimai tokie, kurie turėtų garantuotai baigtis taškais ar gynybiniai sprendimai. Na, tiesiog nėra patirties, bet aš manau, darbo dėka, šitų rungtynių visų dėka, be pralaimėjimų, kaip sako, nėra laimėjimų. Aš tikiu, kad šita komanda po naujų metų demonstruos visiškai kitą žaidimą, nes iš tikrųjų treniruočių procesas vyksta labai rimtai. Treneris Butautas, ačiū Dievui, kad jis sutiko darbuotis su šita komanda, turi labai didelę patirtį. Aš manau, kad vaikinam tai yra labai didelė nauda. Aš manau, kiekviena komanda, kuri surinktų tokią jauną komandą, pradžia visada būna labai sudėtinga, kadangi man daug metų tenka dirbti su tokio amžiaus žaidėjais. Be abejo, mūsų tokia bėda, kad vaikinai ketvirto, penkto kurso baigia išeina į kitus klubus. Aš tik džiaugiuosi, kad ir Darius Grisus pas mus žaidė, ir kiti vaikinai žaidžia tuose klubuose, demonstruoja gana gerą krepšinį. Tokia mūsų duona, bet aš tikiuosi, kad po naujų metų šitą komandą atrodys kitai. Kokie komandos tikslai šį sezoną? Visi kažką planuojate? Jeigu mes nepateksim į aštuntuką, į finalinį, į tą aštuntuką, tai turėtų mūsų toks tikslas būti. Ir pradžia sezono, mes matom bėdas, mes matom, ką reikia taisyti, kur tobulėti. Dirbsim, stengsimės tą uždavinį vykdyti.